Sveiki, kolegos, draugai ir nedraugai, mokiniai buvę, esami, dar būsimi, taip pat kolegos ir konkurentai. Noriu pristatyti naują paslaugą, ką siūlys Autosiekis. Tai padėti pasiruošti norintiems mokyti artimuosius praktinio vairavimo. Labai dažnai žmonės nori, bet bijo, negali, nesugeba. Ir tam yra daug priežasčių. Vienas dalykas, seniai mokytasi eismo taisyklių vairavimo, pasikeitę reikalavimai. Kitas dalykas, baimė nesitvarkyti. Ir dar dalykas yra nežinojimas tvarkos ir panašiai. Tai tvarka, sakykime, reglamentuoja įstatymai, aš viską tą įkelsiu ir siūlysiu norintiems, tie, kas gali, nori pretenduoti, prasivažiuoti pamokėlę, gauti konsultaciją, kaip daryti, kaip mokyti, ko nemokyti ir panašiai. Tikiuosi, kad tai padės būsimiems mokiniams, jų artimiesiems. Mažiau, reiškia, sutaupyti pinigėlių, nervų ir panašiai. Dabar kodėl aš? Dirbu jau virš 10 metų šitą darbą, aktyviai vairuoju visas kategorijas, teko mokyti beveik visų kategorijų arba stažuoti vairuotojus. Tai manau, kad esu sukaupęs pakankamą patirtį šitiems darbams. Antra vertus, aš esu baigęs Vilniaus edukologijos universitetą, socialinę pedagogiką, esu edukologijos bakalauras. Apgynęs diplominį darbą bakalauro, rašęs bakalauro darbą ir apgynęs ir panašiai, praėjęs psichologijos studijas, tai atitinkamą kursą, išlaikęs valstybinį egzaminą pedagogikos ir psichologijos. Tai, manau, esas pakankamai kompetentingas tai daryti. Dabar kodėl tai? Nauda, o ne kažkokia konkurencija. Čia kreipiuosi į kolegas, galbūt konkurentus, kurie ten bijo. Nei tėvai, nei artimieji, jie niekada nebus konkurentai. Jie atvirkščiai turi būti sąjungininkai. Kada jaunas žmogus pasivažinėjęs, aš jau iš savo patirties sakau, pasivažinėjęs su savo artimais žmonėmis, tai instruktoriui belieka sudėti taškus ant i. Tas žmogus geriau jaučiasi, drąsiau ir panašiai. Galbūt jis nepaims papildomos vienos kitos pamokėlės, bet to paties instruktorius ir mokyklos darbą padarys daug lengvesnį ir produktyvesnį. Vėlgi tai požiūrio reikalas, galite to nedaryti, kaip sakoma. Aš matau tame tik tai naudą. Jeigu jau iš tų bemokančių norėtų tapti instruktoriais, tai visada kviečiame, padėsime pasiruošti, įdarbinsime, išmokysime. Bet čia kita tema. Tai nesiplėsiu, pristatau plakatą tokį reklaminį ir kam įdomu, prašom kreiptis. Iki tikiuosi susitikimų.